prisikėlė. Tikrai prisikėlė, aleliuja. Jau antras Velykų sekmadienis. Baigėsi velykinė oktava, per kurią mes džiaugiamės ir skelbiam visam pasauliui, jog Jėzus gyvas yra mūsų tarpe. Jog Jėzus nugalėjo mirtį, nugalėjo nuodėmę ir mums padovanojo dieviškąją vaikystę. Tapome Dievo vaikais. Didelis džiaugsmas, bet kartais ir ateina abejonių, kaip ir šventajam Tomui, apaštalui, kuris nepamatęs, nenorėjo tikėti. Norėjo ir paliesti, norėjo ir pačiupinėti, norėjo kažkokių pasiekiamų įrodymų, ne tik žodžių. Jėzus Kristus su kantrybė ateina ir aiškina jam, jog yra gyvas. Jėzus ateina pas apaštalus ir sako jiems ramybė. Ne kažkokia paprasta taika, sutartys tarp žmonių ar valstybių. Ne kažkokį tik susitarimą, kad nebekariausime. Jėzus atneša kažką daugiau. Iš jo prisikėlimo kyla ta ramybė, vidinis ramumas, jog nors esame nusidėję, nors esame netobuli, vis tiek Dievas mus myli ir dėl mūsų viską yra pasiryžęs padaryti. Ramybė, kurią duoda Dievas, tai neįprasta dovana. Daug kas gali atsitikti mūsų gyvenime, bet šios ramybės neprarasime. Daug žmonių gali mus ir įžeisti, daug žmonių gali mus pažeminti, daug kartų ir mes patys galime įsižadėti net savo žmogiškos garbės per nuodėmes, atsisukti nuo Dievo. O vis tiek ta ramybė yra mums pasiekiama ir kasdien duodama. Kiekvieną kartą, kai aukojame šventasias mišias, prieš pat komuniją, tą mūsų visų vienybės ženklą, kai visi priimame tą patį gyvą Jėzų Kristų į savo širdį, į savo sielą, vienas kitam linkime ramybės. Tai reiškia, kad nenorime kitame žmoguje matyti kažkokio priešo, varžovo. Norime kitame žmoguje matyti brolį, seserį, bendrą keleivį į šventumą. Norime pamatyti Dievo kūrinį, taip pat mylimą, kaip ir mes. Tiek pat gaunantį malonių, kiek ir mes gaunam. Nuostabus dalykas – Dievo ramybė, kuri vienyje. Prisimenu dar iš mokyklos metų, kai mano rajone gyveno toks vienas išdykėlis. Labai kartais persekiojo ir bendra amžius. Vieną ten primušė iš draugų, kitą apvogė, nebuvo niekieno mylimas. Daug žmonių vengė, daug draugų vengė susitikimų, susidūrimų su juo. Vieną kartą ir prie manęs priėjo. Pradėjo ten kažką reikalauti, metė keiksmažodžius. O tada aš paklausiau, ar ko tau trūksta? Iš tikrųjų trūksta. Ar tau trūksta ką nors pavalgyti? Ar trūksta, kad kažkas tave išklausytų? Ar trūksta tau draugo? Jis pradėjo susimasti, pradėjo galvoti, nutylo ir nuėjo vienas savo. Lygtais išsigandęs, lygtais nesuprastų, kas atitiko.
Keista, bet nuo šios dienos niekas jo nematė, kai mušė kitą savo bendrą amžių, kai niekas daugiau jį neapkaltino dėl vagystės. Tačiau greitai ir dingo kažkur. Tikriausiai persikėlė su tėvais kažkur toliau. Bet man liko tas vaizdas. Jis pasišalino. Gerumu įmanoma nugalėti blogį. Ramybė iš Dievo nugali kažkokį pyktį, kuris liejasi pasaulyje. Ir mums šiame pasaulyje gyvenantiems Dievas davė nuostabų dalyką. Paveikslą, Dievo gailestingumo vaizdą. Jėzus Kristus, išeinantis iš tamsybės, ateina pas mus. Jis visas yra šviesus, yra ramus ir ateina įžengia į mūsų tamsybės. Viską, kas nėra jis, kas nėra prie jo, yra paskendę tamsybėse. Lygtais pažiūrėtume į saulę. Vasarą, kai įeiname į namus iš saulės, tai ir tada ir prarandame regėjimą, nematome nieko. Yra tamsu mūsų akise. Tai ir mes turime prisiartėti prie Jėzaus Kristaus, kad ką nors matytume, kad nebūtume tamsuje. Reikia mums žvelgti į Jėzų Kristų, jis yra šviesa, kuri įeina į mūsų gyvenimą. Šviesa, kuri nugali tamsybę. Šiame paveikslė apačioj irgi yra užrašas. Jėzau, pasitikiu tavimi. Čia yra visraktis, slaptažodis, kuris atidaro visą lobyną, Dievo širdį, perpildytą malonę. Ir mes atrakinę tą Dievo gailestingumo lobyną pasėmėme tas malonės. Jos iškrenta ant mūsų, kaip lietus. Jėzau, pasitikiu tavimi. Ta paveiksla nutapė Kazimierovskis pagal šventos šiandienės sesės Faustinos apreiškimus. Jinai ateidavo kas savaitę pas jį, pas tapytoją ir aiškino, kaip tas paveikslas turi atrodyti. Pats Jėzus norėjo, kad tas paveikslas būtų nutapytas. Ir net pats Jėzus pasakė, kad tas paveikslas neturi būti kažkokio gražesnio, aukštesnės kokybės. Kai sesė Faustina pasakė, jog jai nepatinka tas paveikslas, Jėzus paprieštaravo. Sakė, te būna toks. Ne dažose, ne medžiagose yra mūsų išganimas, mūsų gailestingumas. Kiekvienas nusidėjėlis, kuris pažiūrės į tą paveikslą, gerbs šį paveikslą, kreipsis į mane, gaus atleidimą. Antras Velykų sekmadienis yra vadinamas gailestingumo šventė, gailestingumo sekmadienį. Kiekvienas iš mūsų gali pelnyti atleidimą savo kalčių ir nuodėmių. Dievas dėl savo prisikėlimo, dėl tos didelės šventės, įsteigė dar vieną šventę. Mums gailestingumo sekmadienį. Kad visos mūsų nuodėmės, visas kaltės būtų atleistos. Dievui labiau negu mums patiems rūpi mūsų išganimas, mūsų laisvė nuo nuodėmių, mūsų džiaugsmas. Kartokime šiandien su šventa Faustina ir kasdien pakartokime tuos pačius žodžius,
kurie atrakina Dievo gailestingumo širdį, lobina. Jėzau, pasitikiu tavimi. Sveikinu visus su pranciškonišku šūkiu taika ir gėris.